Noriu parodyti, kaip atrodo gyvenamoji Kalifornija. Čia gyvėjai namėjai namė, paprasti, rami gatvytė Berklyje. Pažiūrėkit palmės, pažiūrėkit kaip gražu. Tokie labai labai mėly nameliai. Ir matote ten nuokalnį. Visas San Francisco tai iš vis, bet ir Berklyje. Štai kaip viskas gražiai žydė. Pasilaisto savo gėlytės. Rožės, labai daug gražių sukulentų. Ir va matosi gatvė žemyn. Atsako, kad pakrato karts nuo karto, nes čia yra žemės drebėjimo zona. Štai žmonės puošiasi jau Halloween'ui, bet žiūrėkit, kokie namai. Kaip pilis, tikra. Kokie gražas. Šiukšliadėžės nerandam. Jo, sudėtinga, einam per gyvenamą į namų kvartalą, norim išmest šiukšlę, bet nemetam žmonių konteinerius asmeninius. Tai užtrunka, kol rasim miestą. Pažiūrėkit, kokie gražus namai. Dabar mes parkelyje, čia Berklyje. Ir čia tokie pat aikštelė panašia. Čia žikla, kaip ir vakar matėm. Va, žiūrėkit, negreitai visai važiuojasi kažkodėl. Bet jinai visiškai be kartono. Ai, be kartono netgi. Ana, jinai atrodo lygesnė ir greitis nedidelis, tai gal net ir užpakalio nesusitrinsi ir be kartono. Labai gražus oras. Dabar yra apie 20 laipsnių ir dabar yra šiandien yra spalio 12 berods diena. Na va, Maja išdrysa. Oi! O, kai kurie kiek greiti. Kaip smagu čia, koks gražus medis, pažiūrėkit. Čia net nereikia, man atrodo, kartono. Nu, davai. Kristoferi netrasu. Ne taip greitai, susukta.